Taigi, ką reiškia biologas? Viskas prasidėjo nuo vieno mokslininko ir vienos jo knygos. Gydytojas ir genetikas Francis Collinsas, vadovavęs žmogaus genomo projektui, parašė knygą Dievo kalba. Joje autorius aprašė savo paties kelionę nuo ateizmo iki krikščioniško tikėjimo bei harmoniją tarp krikščionybės ir mokslo, ypač evoliucijos. Žmonės ėmė atakuoti mokslininką laiškais, kuriuose toliau uždavinėjo klausimus apie mokslą ir tikėjimą. Todėl 2007-aisiais Collinsas nusprendė įsteigti biologijos fondą, kurio pagalba būtų sukurta internetinė svetainė, talpinanti visus su šia diskusija susijusius išteklius. Svetainė darbą pradėjo 2009-aisiais ir sulaukė tūkstančių apsilankimų kasdien. Terminas biologijos buvo suformuotas iš dviejų graikiškų žodžių. Bios reiškia gyvybė, kaip ir žodžiuose biologija, mokslas apie gyvybę ar biopavojus, tai kas kenkia gyvybei. O žodis logos yra daugiareikšmis kažko tyrinėjimas, protas ar žodis. Collinsas šį žodžio prasmę sieja su pirmuoju Evangelijos pagal Joną skyrimi, kuriame Kristus yra vadinamas logos. Angliškoje versijoje randame vertimą žodis. Evangelija prasideda taip. Pradžioje buvo žodis, o toliau tekste randame visą per jį atsirado. Taigi, biologas reiškia, jog Kristus yra visos gyvybės šaltinis, todėl gyvybė yra Dievo valios išraiška. Šiandien biologas ir toliau nagrinėja klausimus, kuriuos Collinsui kadaise uždavė žmonės, bei kuria išteklius, skatinančius kūrinijos bei biblinio tikėjimo suderinamumą. Šie ištekliai skirti tiek mokslininkams, tiek ir kunigams, grupelėms, tėvams, visiems, kurie trokšta suprasti, ką mokslas ir Biblija atskleidžia apie gyvybės raidą.